Labą dieną, esu Donatas Brikas ir šiandien mes su savo kompanija organizuojam ne vieną Vyganto Pikčiūno seminarą. Bet iki tol, kol mes pradėjome organizuoti Vyganto Pikčiūno seminarus, aš pats buvau apsilankęs ne viename Vyganto Pikčiūno seminare ir tikrai galiu nuoširdžiai pasakyti, Vygantas yra puikus lektorius, puikiai išmano oratorystės meną, moka labai užvesti auditoriją, sukuria su auditorija labai puikų ryšį ir apie Vyganto seminarus galiu pasakyti tik gerus atsiliepimus. Po kiekvieno Vyganto seminaro gauni kažkokios naudos. Kai kuriuose Vyganto seminaruose buvau net ne vieną kartą. Ir ateini vieną kartą į tą patį seminarą, antrą kartą į tą patį seminarą ir sužinai vis kažką naujo ir naujo. Ir kas yra įdomiausia ir geriausia, kad iš Vyganto seminaro išėjęs pritaikęs tai, ko jis išmoko, tikrai gauni akivaizdžių rezultatų. Taigi, dabar mes organizuojame Vyganto Pikčiūno seminarą Menas kalbėti viešai ir Vygantas labai daug kalba apie pasitikėjimą. Ir aš žinau, kad jūs jau matėte ir Vyganto pamokėles ir daug skaitėte apie šitą seminarą, bet pas jūs atsiranda prieštaravimai. Jūs galvojat, ką man reikia viešo kalbėjimo? Tai aš jums noriu atsakyti. Prieš 5 metus aš pats labai bijojau kalbėti viešai. Tada ir pas mane gal nebuvo tokių didelių tikslų, kad aš norėčiau kalbėti viešai, kalbėti prieš kamerą, vesti seminarus, jų kažkur giliai mintyse to svajoju. Bet vis tiek nutariau mokytis kalbėti išmokti kalbėti viešai. Ir koks geriausias rezultatas, tai nesvarbu, ar man to reikia, ar nereikia, bet šiandien aš nebijau prie žmonių pasakyti savo nuomonės, kada pobūviuose tam tikrose susibūrimuose žmonės pradeda sakyti tostus, aš ramia širdim galiu jų išklausyti ir kada ateina man eilė pasakyti ir klausyti sekančio, kas anksčiau buvo visiškai kitaip. 5 žmonės prieš tai išdrebėdavau, 5 po to dar atgaudavau kvapą. Per įvairiausius susirinkimus tu gali pasiekti daugiau, kada nueini į žmonių sambūrį. Mokėdamas kalbėti viešai, tu turi daugiau pasitikėjimo ir turi daugiau galimybių netgi padaryti karjerą, nes tu nebijai viešumos ir gali komunikuoti laisvai su žmonėmis ir tai sukuria tau didžiulį pasitikėjimą. Todėl nesvarbu, ar pas jūs tiksluose yra noras kažkada kalbėti viešai, kalbėti į kamerą. Viešas kalbėjimas jums visuomet padės daugelį situacijų jūsų gyvenime. Antras prieštaravimas. Jūs galvojate, kad jūs neturite tam laiko. Aš manau, kad laikas, kurį jūs skirsite tam seminarui ir išmoksite kalbėti viešai, tai kaip ir minėjau, kad jums sukels tai pasitikėjimą, jums su kaupu atsipirks. Daugelį dalykus galėsit padaryti efektyviau. Jūsų pasitikėjimas pakilęs leis jums pasiekti geresnių rezultatų. Ir būtent tai, kad jeigu jūs mokėsit kalbėti viešai, daug geriau galėsit pristatyti save ir tas laikas jums su kaupu atsipirks. Ir trečias dalykas, aš manau, dėl ko jūs abejojate, tai yra kaina. Na, apie tai, ką aš galiu pasakyti, bet 200 litų už jūsų pasitikėjimą, aš manau, kad tai yra labai maža kaina. Ir dar dėl kainos. Jeigu jums kaina vis dėlto yra per didelė, mes nutarėm duoti jums tokį šansą, loteriją. Aš jums turiu klausimą. Pasaulyje yra įkurtas klubas, kurį įkūrė Amerikos prezidentai prieš 100 maždaug. Ir tas klubas veikia 111 pasaulio šalių. Taigi, tie, kas norėtumėt gauti papildomą 30% nuolaidą į Vyganto Pikčiūno seminarą Menas kalbėti viešai, laukiame jūsų atsakymo, kaip vadinasi šitas klubas, kuris veikia 111 pasaulio šalių ir moko žmonės kalbėti viešai ir pasitikėti savimi. Visi žmonės, kurie atsakys teisingai, gaus 30% nuolaidos kodą į Vyganto Pikčiūno seminarą. Iki susitikimo seminare.